ėję keli žmonės rado akmenėlį. Kai gegutę užkupuoja, kai lakštutę sulakštuoja, akmenėlis verkia, ašarėlis byra. Žmonės kalba, kad tai surus šaltinėlis, giliai į žemelės verčias. Raitelių lekia žirgai, viena kryptim, pasiutusiai lekia, paskui jos kyla aukštyn, dulkių kraujuoti stulpai, žvengimas baisus, o raitelių nėra. Sužeistųjų balsus vėjas neša su dulkiam, žirgų su kuriais sukas, kur vyrai, kur patys kariai. Širdis vyriškėja pažadinta mūšio garsų, saulė aptemo, daros nuo dulkių tamsu, džeržgia plienas prieš plieną, prieš kardus kardai, ietis prieš ietis. Viešpatie, štai aš dar gyvas, bet jau išjojęs iš tavo gražaus pasaulio, sunkiam kelyje įdausa šolioju dieviškos ietis priekyje, kartodamas savo šiurpę mirties ir pergalės giesmę. Mane palaimino tėvas ir apraudojo motina. Seserys žirgą lyg vartų vedė, o broliai jojo kartu lyg miško. Tavo valion dabar atiduodu savo alsavimą ir meldžiu jį išlaikyti kuo ilgiau krūtinį, idant tik soties kūnų suspėtų perverti ietis ir kalavijo plienas neliktų alkanas. Priešai, it marios banguoja suplūdę į mūsų šermenis. Mes žinom, nei vienas jau daugiau nebeišvysim, kaip saulės raustantis veidas paliečia ąžuolų viršūnes. Tūkstantis vyrų, tarytum įkaitintas iešmas, mes perversim priešų kariaunas. Viešpatie, mes baigiame savo darbus gyvųjų slėny, nutraukėme meilės raiščius, nukirtume gailesčio pančius, pavers mus nūnai žaibu savo. Keršto dvasia, švento įniršio viesulų ir juodų mirties gūsių tebūna kiekvienas mūsų atodusis. Ir užpuolė jį lenkai, iš visų pusių apstojo, nors jisai drąsiai gynėsi, smarkiai kovėsi, nuveikė jį lenkai. Ir suėmė šviedrį, surišo drutais pančiais, nuvedė tolimon šalin, stiprion kunigų pilin, įsodino gilun rusin, kur nei saulės nebematyti, nei žmonių balso nebegirdėti. Geros širdies buvo Vanda mergelė, nors ir ne mūsų šalies sesulė. Patiko jai narsus bernelis, puikaus tamens, gražaus veido. Ir pasigailėjo į raitelę, kad vienas jisai toli nuo artimųjų, nuo draugų, kurie jį myli, nuo savo šalies žmonių. Vienas tarpu priešininkų, kurie jo neapkenčia. Ir ilgai tą vakarą jis svajojo ir mąstė apie bernelį, apie sunkią jo dalelę, giliai jautė vargingą jo padėjimą. O ant rytojaus, popiet, tėvui nežinant, tylomis nusintė jam ir valgio gardesnio, ir gėrimo saldesnio nuo savo tėvo skobnių. Ir taip darydavo dažnai, kas vieną dienelę. Iš pradžių nei žiūrėti, nei kalbėti ją švedrys nenorėjo, nors ir pati jį užkalbindavo. Bet vėliau priprato ją bernelis į linksmus jos žodelius. Juo toliau, juo dažniau Vanda aplankydavo šviedrį, juo toliau, juo ilgiau ją kalbėdavo. Bet ką kalbėdavo, niekas negirdėdavo. Laike pilnaties, po liepsnojančių mėnesio veidu, per miegantį sodą, atjodau sielą tylę. Darželį tu laukdavai, laukus ilgosius paskleidus, žalsą mėnesieną jaustančią žemę įsleidus, ir šiltai sidabro tikėjo mieguistą žalį. Pirmiausia, tvorelę sutikdavau brolio sutvertą. Aplink taisyklingą šviesos keturkampį, aukštijų ir gynai saugė kraštuos, gynė ketvertą vartų, kad kiemo šventyklos minčių kojos neverto. Čia mylimo laukia svajonių žiedai atverti. O vidurį saugojo rūtų vainikas apsupęs, 8 krūmų, aplinkui bijūnų vešlių, rimuoju, kiekvieno viršuj 2 žiedai aplink sukos, lyg motų valdovui sugrįžtančiam iš debesų, paslėlė darželio aky, karalienė gėlių. Žiedai jos tarytum sidabro varpelį skambėjo, auksiniam širdim, tobuliausias tikrovės dugne. Kol žemė nuščiuvusi laukia tūžiančio vėjo, vakaris švelnus jas žolynis kvapniaisiais apsėjo ir virtės garsu nubangavo, o kur nežinia.
Sakei, ši naktis sugrąžina pasaulį į vieną, o tavo darželis lyg vartai gyvybės yra. Mėnulio žaltys juos išlaužęs ateina ir pieną širdies jam palieka ragauja, kol džiugia naujiena išvirkštas į kraują, pavirsta galybė tikra. Sakei, jog tada tarp šviesių mūsų kūnų išblunka riba ir lelijos išplinta akių dugnuose. Jaunikis paliečia pro tamsą jam ištiestą ranką ir žaibas nuvilnija pirštais, pramušdamas tankiai lytimo apgaulę ir virsta tyliai šviesa. Kitą rytą saulė ištekėjus, pasidarė didis triukšmas pilyje. Tuščias buvo rūsys, kur sėdėjo narsus švedrys. Vario durys tai išgriautos. Kaip išėjo, niekas nežinojo, bet kurėjo ženklą ten paliko. Sargai kietų miegutin miegojo, kraujo klanai ten stovėjo. Kur išėjo? Kaip dingo narsusis švedrys, niekas nežinojo. Gal kai kas ir suprato, tik kalbėti nekalbėjo. Tik viena vanda tai nuliūdo. Lyg šviesi saulė jos nebedžiugino, mažieji paukšteliai nebekalbino. Vaikščiojo mergužėlė žalioji gireliai, viešuoju keleliu. Lik kažko laukia iš tolimos šalelės. Vaiko čia atjoji, berneli, vaikam keliam ant pastoji raitelį. Argi nežinai, kad liepia kunigaikštis tave jauną vyti, tave jauną sugauti? Pamatys tave žmonės, suims tave jauną, pražūsi tada berneli, prapuls tavo jauna galvelė. Vai mergelė lelijėlė, aš mirties nepabijojau, kad tik tave jauną pamatytų. Vario duris išgriau, geležinius pančius sutraukiau, aukštas pilies sienas perkopau, kad tik tėvynėn laisvas grįžtų. Vario duris, geležiniai pančiai manęs nesuturėjo ir žmonės manęs nesulaikė. Tik sulaikė tavo mėlynos akelės, tavo gelsvos kaselės, už geležinius pančius jos tvirtesnės, už vario duris jos stipresnės. Nenugriausiu, nesutrauksiu iš jų, nenugalėsiu. Ko bernelis jaunas nori? Ko bernelis jaunas geidi? Kad man duotai savo rankelę, kad sėstai mano žirgelį, jo tai mano tėvų šalelį. Ten saulelė linksmiau šviečia, ten girelės mėliau šlama ir paukštelį gražiau čiulba. Prakeiks mane, motužėlė, prakeiks senas tėvužėlis, kaip aš būsiu tavo jauna, užpyks jauni brolžėliai. Vai mergelė lelijėlė, kai parvešiu savo tėviškėlėn ant didžio dvarelio, tai ten rasi tėvužėlį, tai ten rasi motužėlę, tai kaip jo tikriausius. Bėgo žirgas viešu keleliu ir auselėm karpė, glamonėjo bernužėlis jaunąją mergelę. Bėgo dieną, bėgo antrą ir pribėgo į seglyną, tą eglyną tankumyną. Kai jis bėgo, žemelė tumbėjo, o argelės viršūnėlės į žemelę lenkė. Išsigando bailus kiškiai ir nukriko per kelelį, pasibaigė širmas žirgas ir pašoko į šalelį. Klūpo žirgas ant kojelį, nesitikėjo jaunas bernužėlis, kad suklups ir širmas žirgelis. Ir nupuolė nuo žirgelio ir skaisti mergelė, ir nukrito bernužėlis nuo žirgo žemelę ir pataikė galvą akmenėlį. Ir pabalo skaistus veidai, ir užmigo bernužėlis sunkiuoju miegeliu, ir paliko mergužėlę vieną, tamsioje girelį, svetimoj šalelį. Vai ir verkė mergužėlė, kaip raiba gegulė girėje kukavo, gailiai verkė ir savo dalelę keikė, o jos gudus balselis per girias, per šilus toliau plaukė. Vai, berneli sakalėli, ką aš dabar padarysiu? Kur aš jauna pasidėsiu? Kur tave šarvosiu? Vai, žemė žemelė, žemelė motulė, vai tu prasiskirk ir mane priimki su jaunu berneliu, kad nelietų veltui ašarėlių, nekukuotų raibaja gegulė žalioje girelėje, kad nevargtų mergužėlė, nekeiktų dalelės. Nesiskyrė žemė, nepriėmė mergužėlis, ne taip ją prakeikė sena motužėlė ant dukros supykus.
Tik iš gailesčio jaunoji akmeniu pavirto, pas viešą kelelį, gaililę gaililio, gaililę raso. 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 Tavo ryto dūmų, juoslinį apjuosiu, pabalnosiu žirgą Nemuno kratais. Aš į tolių miglą pro vartus išjosiu, ugnį tau pažersiu skėlės apkaustais. Lėksiu į senovę, virš laukų ir miestų, ir miškų viršūnės pasakos kliudys. Ir sunku turėti, ir sunku pamesti, kur lašės man kraujas, tau akmuo išdygs. Aš per bokštų šoksiu, perskrisiu per kalnus. Aš negreit sugrįšiu, o gal niekados. Aš tavęs raudosiu, naktimis ant balno. Aš tavęs skaitysiu, kritusiu varduos. Per pasaulio šaltį dieną naktį lėksiu, visada per amžius kaip ir niekada. Gyvas tik kaip gėlė prie krūtinės seksiu. Ties tavim sulaikęs, juodberis staiga. Aš ant tavo žemės, savo žemę bersiu, žirgas žvens prie šono, apkaustai žvangės. Aš krauju į tavo kraują susigersiu, visas išsiliesiu iš savo širdies. Ir žaizda kiekvieną tau aš atsiversiu. Šalia žirgo krytas, rykmečio šviesoj. Aš tave su oru į save sugersiu. Paskutinį kartą.